Dar šių metų gegužės mėnesį Lietuvos dizaino sąjungos pirmininkas Algirdas Jasbutis mums perdavė dizainerio Viliaus Purono kelis dokumentus ir taip buvo gegužės mėnesį įsteigtas Viliaus Purono asmens fondas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Dabar mes atvykome papildyti šį jo asmens fondą naujais kitais dokumentais ir parsivežti juos į Vilnių. Irgi Viliau, ką dabar jūs perduosite tam asmens fondui? Kas jau ten besidomintis, ką galės rasti, kokius dokumentus? Sunku iš anksto pranašauti visą tą procesą, kuriuo prasidės šito fondo gyvybė Vilniuje. Įdomus ir neįprastas dalykas. Mokslų akademija prašo, domisi mumis mokslininkai. Tam, kad galėtų pasižiūrėti, kaip gyvenam mes menininkai ir prašo atiduoti dokumentus dar tada, kaip nesam numyrę. Paprastai tai būna su dailininkais. Antras dalykas, architektai ir dailininkai yra pažįstami, o apie dizainą nei viena mokslo akademija, ne tik Lietuvos, bet ir kaimyninių respublikų, kažin ar turi. Ir dėl to labai malonu, kad mes šiauliečiai galim parodyti tai, kokį žingsnį esam davę šitoj kūrybos srity, kuri persipina su visomis kitomis kūrybos sritimis ir taip pat su mokslais. Taip, taip, ir istorija, ir lingvistika, ir dažnai poezija. Ką galės rasti jie besikreipiantys, ar jie užėję į, tarkim, Viliaus fondą? Kokius dokumentus, kokius paveikslus, kokį laikotarpį? To informacija, kurią pateikiu, yra keliomis formomis išreikšta. Visų pirma, juk esu daug parašęs ir knygų apie 10 vienetų. Ne tai, kad dabartinius prisiminimus rašom, ne. Ten smulkiai aprašau ne tik Šiaulių istoriją ar sentimentus, bet ir metodiką, kaip tvarkyti lietuvišką miestą. Remiantis ir jo savitumu, remiantis žmonėmis, plus mesgi esam pramoninis miestas, pirmas dalykas. Antras, šneku ir kaip menininkas. Galų gale nuo 1960 metų, kaip aš buvau dar Panevėžio mokyklos internato mokinukas, iki šio laiko turiu ir kūrybinį supratimą ir pareigą daryti darbus, dėl kurių negėda. Vėl visi šitie dokumentai yra paruošti, nufotografuoti ir palikę. Ir paminėjau žodį dokumentai. Nereikia užmiršti, kad pranašas savo parapijoje nebūna. Dėl to į mokslo akademiją iškeliauja ir tie dokumentai, kurie neliko, kurie paliko ir kurie neleido Lietuvai sublizgėti tuo, kuo mes blizgėjom. Aš kalbu per visus tūkstantmečius ir kuri privalės ir toliau blizgėti, jeigu tvirtai laikysim ne tik kumštį, bet ir protelį. Tai Viliau, jeigu padetalizuojam, perduodat knygas, nuotraukų, fotografijas darbų ir dokumentus, kurie rekomenduotų vienai par kitaip tvarkytis miestuose. Perduotam. Ir dokumentus, ir kūrybinių kūrinių nuotraukas, ir knygas, ir dar daugiau to, kas gali dominti mokslininkus, kurių taip pat yra visokiausių rūšių, visokiausių poreikių ir visokiausios išminties.